wasn't. Pajuntam tam tikras grėsmes, mes bandom ieškoti sąjungininkų, nors prieš tai su daugeliu iš jų nenorėjom bendrauti ir kalbėtis. Turim suvokti, kad integracija su kontinentinė Europa negalima be gerų santykių su mūsų kaimynais, visų pirma su sąjungininkais, lenkais, latviais ir estais. Per Lenkiją turi eiti mūsų elektros linijos, vamzdynai, transporto komunikacijos. NATO rėmose gynyba ir agresorių atgrasimas rajone galimas tik aktyviai dalyvaujant Lenkijai. Tiesioginė kuo aštresnė konfrontacija su Dalia Grybauskaite, stengiantis išnaudoti jos silpnasias vietas, objektyviai silpnasias jos vietas, nes užsienio politika dėja mūsų prezidentės tikrai nėra iš stipriųjų vietų, vien ta prasme, kad jinai savo kursą, net ir pagrindinius savo kažkokius užsienio politikos strateginius prioritetus dažnai, kaip prisimename, keitė. Tai Paulauskas, bandydamas sudaryti šitoje vietoje tokio nuseklaus politiko ir tvirto politiko ir išmanančio situaciją politiko įvaizdį, jisai bando taikytis, bando pateikti save kaip kontrastą būtent šitą prasme. Dalia Grybauskaitė, kiek tai pavyks, kiek tai patrauks rinkėjų, pamatysime. Aš nemanau, kad šiaip turės tai kokią nors labai didelę sėkmę, nes vis tiek dauguma rinkėjų vis tiek laikosi matyti nuostatos, kad šito politiko geriausi laikai jau seniai yra praeitėje ir jisai yra save iš esmės kompromitavęs. Tada buvo sunaikintos pagrindinės gaujos, buvo nuteisti, pasodinti kalėjimus, nusikalteliai. Ir aš manau, kad nemažai esu prisidėjęs, kad Lietuvoje būtų saugiau gyventi. Visko užteko, tiesiog balsų pritrūko. Jūs norite pamatyti